Aš Danutė, gimiau prieš 80 metų Žemaitijoje. Nuo 60 metų įsijungiau jau 57 metai į Vilniaus mokytojų namų Balio Petrulionio turistų klubą. 47 metus pats Petrulionis istorijos mokytojas vadovavo, po jo mirties aš. Dabar jau 21 metai. Žodžiu, mano visas toks amžius, kur dar buvau jauna, visą savo amžių praleidau tam klube. Gal čia į genai. Genai, mano tėvelis uždarbiavo 7 metus Brazilijoje jaunystėje. Bet man sako, nereikia tų skudurų daug, bet reikia keliauti. Čia yra didžiausias turtas. Ir be to ir sode dar pažiūrėk, neapsileidus, čia mano viskas padaryta, mano rankom. Nors aš jau judėjimas pas mane yra toks ribotas, bet energijos per kraštus galiu jum paskolinti visiems. Bet tik tai tiek, kad senatvė ir jėgų trūksta. Bet ir dar optimizmas. Tikra teisybė. Ir žiemą, ir vasarą aš ir nuo saulės spindulių, ir taip, ir vat, vakarai kelionė, ir visi žino, kad aš be skrybėlaitės nei iš vietos.